Ketvirtadienio sausio 19 dienos laidoje akcinė bendrovė Lifosa mini 60-ąjį veiklos jubiliejų. Tradicinių amatų centro meistras kviečia numegzti ir padovanoti vilnones kojines ukrainiečiams. Ūkininkai varžėsi tradicinėme krepšinio turnyre 3-3. Akcinė bendrovė Lifosa šią savaitę, pagirbdama savo esamus ir buvusius darbuotojus, pažymėjo solidžią 60 metų veiklos sukaktį. Mat 1963 metų sausio 18-ąją pradėjo veikti viena 100 tūkstančių tonų per metus pagaminanti sieros rūgšties gamybos linija. Bendrovės gamybos direktorius Darius Monkelis teigė, jog pastarieji metai įmonei buvo itin sudėtingi. Tačiau gamyba atnaujinta ir Lifosa tikisi aprūpinti žemdirbius aukštos kokybės trąšomis. Įmonei minėjome labai reikšmingą sukaktį, tai 60 metų, kaip įmonė vykdo gamybinę veiklą. 1963 metais įmonė buvo pagaminta pirmoji produkcija, tai sieros rūgštis. Tai ši diena yra ir sieros rūgšties cecho gimtadienis. Na, o šios ilgalaikės veiklos istoriją kūrė ir rašė niekas kitas, o čia prieš tai dirbę ir šiuo metu dirbantys žmonės. Tai noriu ir padėkoti, ir palinkėti visiems įmonės darbuotojams ir ateityje pratesti šią istoriją ir paminėti dar ne vieną gražią klestinčios įmonės sukaktį. Na, džiaugiamės mes, kad atnaujinom savo gamybinę veiklą, čia jau daugiau nei mėnesį dabar vykdom vėl ją, taip jinai nėra 100% kokia būdavo 2-3 ir daugiau metų atgal, tiesiog džiaugiamės tuo, ką šiuo metu turime, džiaugiamės, kad galime ją vykdyti bent jau tokiu našumu, be abejo turime labai nemažai iššūkių tiek realizacijoje, tiek žaliavų užsakymuose, bet tiesiog tai sprendžiama kiekvieną dieną, ieškoma sprendimų, visada laikausi tokios nuostatos, kad ieškokime ne priežasčių kažko nepadaryti, o ieškokime galimybių tai atlikti. Taip kad tų galimybių ieškom kiekvieną dieną, tiek vadovai aukščiausio lygio, tiek departamentų vadovai. Nu ir aišku, didžiausias dėkingumas žmonėms, kurie šitoje situacijoje supranta, šiuo metu dirba. Ir taip pat kantriai laukia tos situacijos pagerėjimo. O ta situacija, tikiu, kad pagerės. Darius Monkelis pažymėjo, jog šiuo metu gamykla viena moderniausių fosfatinių trąšų gamintojų tarpe. Nes per pastaruosius 20 metų įdiegtos pažangiausios technologijos ir išplėstas produkcijos asortimentas. 2001 metais pradėti gaminti pašariniai fosfatai, 2007 metais sieros rūgšties cecho technologinė šiluma pritaikyta elektros energijos bei miestui reikiamo šilumos gamybai. 2010 metais išplėstos pašarinių fosfatų gamybos linijos, pastatytas 880 metrų transporteris bei naujas apatitų sandėlis. 2013-aisiais Lifosa padovanojo miestui Kėdainių areną, o po metų sieros rūgšties ceche pastatytas naujas kontaktinis aparatas. 2017 metais įmonėje pradėjo veikti tirpaus kristalinio monoamonio fosfato gamybos cechas. 2018-aisiais atidarytas naujas kristalinį karbamido fosfatą tirpės vandenyje trąšas gaminantis cechas. 2019-ais, atliepdami ūkininkų poreikius, kėdainiečiai pradėjo gaminti kompleksinės mineralinės trąšas su cinko ir boro mikroelementais, o 2020-aisiais bendrovėje pradėjo veikti saulės jėgainė. Įmonė per 60 metų, jeigu taip palyginus istorijoje, foto nuotraukose, video reportažuose, tai žmogus per 60 metų pasensta, įmonė iš išvaizdos atjaunėja. Tai tikrai taip, labai daug investicijų buvo atlikta, labai daug atnaujinimų, techninis stovis įrengimų ir technologijų yra tikrai daug didesnis nei buvo kažkada. Tai šių dalykų tai ateityje lygiai taip pat siekiame. Na, o dėl produkcijos realizacijos, tai trąšų rinka jinai yra tokia sudėtinga. Jinai turi savo cikliškumą, tai metai būdavo anksčiau kas 4 metai, toliau buvo kas 7 metai, pakilimai ir kritimai. Na, o ypatingai vis dėlto sezoniškumą lemia netgi ir metų laikai.
tai visada žiemos periodas, sausis, vasaris, tie mėnesiai, kada rinka šiek tiek stagnuoja ir būtent daug turbūt trašų gamintojų turi būtent išsilaikyti tuos mėnesius, kaupti produkciją sandėliuose, na ir po to jau laukti to pajudėjimo pardavimuose, užsakymuose, tai mes lygiai taip pat tą išgyvename, kol kas dabar kaupiame didesnę dalį sandėliuose, o taip be abejo ir Lietuvos vartotojai mūsų trašomis domisi, jas tikrai intensyviai perka, tik tai mūsų gamybiniai pajėgumai aprūpinti Lietuvos poreikius, na, yra tikrai daug didesni, negu kad šiuo metu vien tik tai Lietuvos vartotojams tų trašų reikėtų. Vokietija šiuo metu, vat, kaip tik yra laukiama atvykstančių laivų krautis, tai daugiausia dalis tai be abejo Europos, vakarų Europos šalis. Šiuo metu gaminam savo tą tradicinę produkciją diamonio fosfatą, pagrindė jos didžiausia kiekį. Taip pat gaminasi pašariniai priedai, monokalcio fosfatas, mūsų aukštos technologijos produkcija, tirpus kristalinis mapas, na be abejo tarpiniai produktai, vat būtent tiem galutiniams produktams pagaminti, tai sieros rūgštis, fosforo rūgštis. Tai be abejo cikliškai gamybas atnaujina ir aliuminio fluoridas pagal poreikį. Vakar taip pat pradėjome gaminti ir mūsų kompleksinės trašas, NPS'as su sieros elementinės kiekių, kuriuose yra, tai šitas poreikis yra ir bus realizuotas Amerikoje. Tradicinių amatų centro meistrės kviečia numegsti ir padovanoti vilnones kojines ukrainiečiams. Lietuvės darbščios moka ir mėgsta megsti, o žiemą labai reikalingos kariams ir ne tik šiltos kojines. Praėjusiais metais vyko renginys tradicinio matų centre, kuris vadinosi susitikimą su Kėdainių krašto mėzgėjomis. Moteris atvyko iš Ažytėnų, Krakių, Beinaičių, Tiskūnų, Mantviliškio, Vilainių ir kitų bendruomenių. Moteris pirmiausiai apžiūrėjo Kėdainių krašto muziejaus fondų kojinės, mezgimo knygų parodėlė, taip pat susipažino su amatų ištakomis, surengė gausią megztų kojinių parodą ir labai noriai dalinosi patirtimi idėjomis. Viena iš jų buvo numegzti kojines ir padovanoti ukrainiečiams. Nunešus kojines samariečiams, sužinojome, kad šiandien jos labai yra reikalingos Ukrainos kariams. Gal mes tokiais mažais darbeliais taip pat galėtume prisidėti? Tad kviečiame visas, kurios moka ir mėgsta megzti, prisijungti prie šios gražios iniciatyvos. Jei neturite siūlų ir nemokate megzti, o norite prisidėti, tai kviečiame sausio 23 ir 30 dienomis nuo 16 iki 17 valandos atvykti į Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centrą ir netuname. Ne vieną porą kojinių jau padovanojo mūsų rajono moterys, bet jų reikėtų kur kas daugiau. Tai jauki ir šilta akcija, kuri kasdien primintų, kad mes turime būti kartu su Ukraina. Kėdainių krašto ūkininkų sąjunga tęsia tradiciją ir Laisvės gynėjų dieną pakviečia į krepšinio aikštelę ne tik rajono ūkininkus, bet ir svečius iš kitų šalies rajoninių asociacijų. Nu, čia jau mūsų tradicija tapusios septintosios ne varžybos, bet turnyras Kėdainių krašto ūkininkų sąjungos tokia mini taurė, kur sukviečiame iš visos Lietuvos ūkininkų sąjungos krepšinio komandas, išsiunčiame jiems pakvietimus ir susirenka. Tai va šiandien dienai susirinko 11 komandų iš 8 rajonų. Ar nori dalyvauja ūkininkai, kalbinėti nereikia? Nu, tenka ir įkalbinėti ir panašiai, bet iš tikrųjų labai va džiaugiamės, kad net kokį trečią kartą, ko gero, Pakruojis atvažiuoja netgi su dviem komandom. Linkime ir kitą kartą atvykti dar daugiau tų komandų iš dar daugiau rajonų ir bandom skleistą žinę, kaip pasakyti, siūlyti visiems, bet nu, reikia įkalbinėti, aišku, toksai laikas, gal daug kas išvažiavę atostogauti iš ūkininkų, gal daug kas dar nedirba ir tiesiog nori dar pasilsėti kitaip, bet 11 komandų jau yra gerai.
O Kėdainių rajono ūkininkai tie patys, tos pačios komandos, ar atsiranda naujų? Atsiranda ir naujų, ir atsiranda ir va, kaip šiemet yra jungtinė komanda iš kelių seniūnijų, nes tarkim yra žmonės, kur po vieną, po du į seniūnijos galinčių žaisti, tai sukuriam komandas ir vietoje. O Kėdainių šiemet dalyvauja trys komandas. Pirmiausia, tai mes įrengėme dėl to, kad mes paminime tas valstybinės šventes kitokių formatų. Kaip pavyzdys, sausio 13-ąją mes paminime tuo draugiškų krepšinio turnyrų, vasario 16-ąją stengiamės paminėti arba slidžių maratonų, jeigu tai leidžia mums slidžių slalomų, jeigu mums tai leidžia oro sąlygos, arba stalo teniso turnyrų. Kovo 11-ą, dabar nuo praeitų metų nauja tradicija, su Kėdainių medžiotojų žvejų draugija organizuojame šaudymą į skraidančias lėkšteles. Tai va, kažkaip kitai bandome paminėti ir sujungti tos ūkininkus ne tik ten tiem bendriem protestam, bendriem popieriniam reikalam, bet ir tai pramogai, biškai gal toksai va, vienijimas sąjungas, tikimės taip. Šiemet krepšinio aikštelėje susirungė 11 komandų iš Kėdainių, Pakruojo, Druskininkų, Anykščių, Telšių, Kelmės, Šiaulių ir Vilniaus rajonų. Turnyro dalyvius pasveikino ir Kėdainių rajono meras Valentinas Tamulis. Na, reikia turbūt pasidžiaugti, kad mūsų Kėdainių krašto ūkininkai yra ne tik patriotai, bet ir moka prasmingai, turiningai paminėti būtent Laisvės gynėjų dieną ir jau 7 kartą Kėdainiuose suorganizuoti respublikinį ūkininkų krepšinio turnyras, į kuris kiekvienais metais sutraukia vis daugiau krepšinio komandų iš kitų rajonų. Tai manau, kad tai tikrai yra gražus žestas iš jų pusės ir tom galima tik tai pasidžiaugti. Šiais metais krepšinio turnyras 3 prieš 3 buvo ypatingas, truputėlį kitoks, kadangi jį padėjo organizuoti Nevėžio klubas, bendradarbiaujantis su ūkininkais visą sezoną. Bendradarbiaujame su Kėdainių krašto ūkininkų sąjunga, kurie yra nuostabus Nevėžio kolegos, pasiūlėm profesionalesnį krepšinio turnyro pravedimą ir labai džiaugiamės, kad ūkininkai turi galimybę išbandyti Kėdainių areną, profesionalią areną, Kėdainių Nevėžio namų areną. Taip pat turnyro metu visos komandos, ūkininkų komandos turės galimybę savo komandoje turėti po Nevėžio krepšininką, pajausti, kas yra tas profesionalus krepšinis, o mums tai yra draugystė su Kėdainių kraštu ir Kėdainių krašto ūkininkais bei Lietuvos ūkininkais. Labai didžiuojamės, kad Kėdainių krašto ūkininkai yra stiprūs, garsūs, žinomi, jie yra mūsų fanai, klubo partneriai ir mūsų draugystė tikrai artima ir nuoširdė. Arenoje po dviem krepšiais net 3 valandas vyko kovos dėl nugalėtojų titulo. Finalinėje kovoje Kėdainių derliaus centrą nugalėjo ir pirmą vietą iškovojo Vilniaus rinktinė Esperama. Kėdainių derliaus centras liko antri, kovoje dėl 3 vietos Kelmės kražantė nugalėjo ir 3 vietos laimėtojais tapo Pakruojis 2. Gera grįžti namo, kai tavęs laukia. Renkuosi Lietuvą. Sausio 20 dieną Kėdainių kultūros centre 17 valandą Panevėžio suaugusių dailės studijos parodos atidarymas. Sausio 22 dieną Kėdainių miesto parke 11 valandą atrakcija visai šeimai – rogučių čempionatas. Sausio 27-ąją Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos vaikų skyriuje 19 valandą renginys jaunimui – muzikinis akvariumas, grupės Šviesiai tamsus koncertas. Sausio 20-ąją penktadienį 17 valandą Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje filosofo, eseisto, pedagogo, visuomenininko, politiko, šviesios atminties Leonido Donskio vėlyvųjų tekstų rinktinės Man skauda pristatymas. Maloniai kviečiame dalyvauti. Vasario 10 dieną 15 valandą Arnetų name tradicinio matų centre Kalvio Česlovo Pečetausko iš Mažeikių kalviškosios kryždirbystės parodos atidarymas. Paroda veiks iki kovo 27 dienos.
Nuo vasario 21 dienos bus eksponuojama neformalaus vaikų švietimo programų dalyvių kurtų užgavinių kaukių paroda. Vasario 3 dieną 17 val. Daugiakultūrėme centre profesorių Aivo Ragausko, Raimondos Ragauskinės ir Deimanto Karvelio knygos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės mikropasaulis Radvilų Kėdainių visuomenė 15-18 amžiuje pristatymas. Renginys nemokamas. Vasario 15 dieną daugiakultūrėme centre 15 val. Parodos Stebuklingas išsigelbėjimas Myroje Šiva Kėdainiuose 1940 metais atidarymas. Ekspozicijos apie Kėdainių žydų bendruomenę pristatymas. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija.